Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Štai dabar mes jau keliamės ir į Uteną iš studijos Vilniuje. Utenos Juventus Vilniaus rytas. Dar viena BCF LKL pirmenybėse jau ketvirtoji šių komandų akistata šį sezoną, skaičiuojant dar ir Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės varžybas. Krofordas yra antras, jo taip pat Žydrūnas Urbonas neturi. Čia iš eilutės. Rapolas Venauskas pataiko. Dovė Bičkauskė prieš kai kurios dar savo buvusius komandos draugus paruošta ataka. Vienu žaidėjų daugiau dabar turi rytas uraganinis. Kiekybinė persvara turi aikštelės šeimininkai ir Žygimantas Skučas. Žiūri Gytis Racevičius, Andrew Gazulukui ar Martynui Gecevičiui. Tokio tvirtai sudėto kūno prižiūrėti neleidžiama. Na, faktas. Žaidžia. Čia tokia chaotiška. O gal net persverti. Rukauskas, 3 taškai. Labai produktyviai minutės. Išreikštas metikas. Gali pataikyti Martynas Echodas iš vidutinio nuotolio, tai skaičiuojant ir Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės rungtynės. Rimo Urbano, kokia klaida. Ir Butkevičius iš viršaus prieš tai. Buvo variantas. Tolino krepšio, Kupša su kamoliu. Na, bet tikrai gali apsistumdyti sėkmingai su Martynu Echodu ir Mindaugas Kupšas savo buvo labai augalotas Vilniaus ryto penketas, kaip tu ir pastebėjai. Prašo kamuolį, Leivonas buvo prieš Vaidą Čepukaitį, bet Gytis Radzevičius paleidžia trilėje ir nepasinaudoja. Arnas Butkevičius kažkokiu mistiniu, paslaptingu būdu pavyksta apsiginti aikštelės šeimininkams, bet iš to išeina dar blogiau. Kauskas pirmo kėlinio pabaigoje, Marius sėkmingai sužaisti nepavyko. Antro kėlinio pabaigoje Marius Runkauskas įsirašo. Šalį. Rapolas Ivanauskas atkovoja kamuolį, atlieka perdavimą ir Girdžiūnas. Neverta, Kariniausko nebesulauks šį sezoną aikštelės šeimininkai. Gytis Radzevičius. Aukšto tramoje. Labai, labai toks aiškus faktas. Mindaugas Kupšas daro, ko moka geriausiai. Dažnai varžovų centimetrų pajėgo. Martynas vietos. Nepavyko kamuolio Runkauskui Gecevičiui pasiųsti į baudos aikštelę, bet Juvės klaida. Visi šiame sezone NKL pirminybėse sužaidė. Nagi, atsiprašau, Arnas Pavyzdžius pirmieji taškai. Bet buvo daug erdvės baudos aikštelėje. Čia buvo žaidžiama per užtvarą. O Tulis atsidaro. Kas improvizuoti, Mindaugas Girdžiūnas meta iš toli ir dar vienas tritaškis metimas. Na taip. Ignas Vaitkus, irgi daug erdvės. Dar viena sėkminga ir trumpa ataka. Žaidžia 82. Vilniaus rytas ketvirtą kartą parbloškė ant menčių Utenos Juventus komandą ir iškovojęs dar vieną.